pasakyti. Aš prisimenu, kaip ta kolegija kūrėsi. Mūdu su Astumi ją žiūrėjom jau seniai iš šono, kai dar prasidėjo Klaipėdoje. Aš prisimenu tą pirmąjį susitikimą, kai mes netyčia pakliuvom iš tą mergaičių koledžą. Ir Astijus dar kalbėjo kažką iš fundamentalinės teologijos ir audinėjo jums ten apie Jėzų įvairiais senaisiais rašytojais. Kaip mes paskui gėrim pasaugėlį į kavą. Ir aš taip vaikiškai pasimeldžiau į rūkinį. Paskui po kiek metų susilaukiau kritikos iš tą maldą, sako vienuolį ir taip vaikiškai meldžiasi. Aš tik paprašiau viešpatį Jėzų paliesti jo širdį, padėti įtikėti, kad tu ją myli. Ir kažkas įvyko ir aš žiūriu, pradėjo mergaičių kolegija daryti katalikišką, vis dažniau reikia kunigų, prašė vyskupo skirti kapelioną, dvasios tėvą. Prisimenu, kaip iš visų pusių buvo įtarinėjama apie kolegiją, kaip Klaipėdoje neturėjo vietos. Ir paprašė, gal galėtume mes į Kretingą atvažiuoti keletą paskaitų. Tikėjimo klausimais turėti. Čia keletą mergaičių pradėjo važinėti, mokintis lotynų kalbą pas mane. O kiek laiko jums sako, o gal mes galėtumėm iš visi Kretingą atvažiuoti. Nu, mes tam gerai. Aš jums sako, o gal galėtumėt mūsų dvasios tėvų būti, aš jums sako, mūsų gerai. Negrai. Bet mums tikrai patinka giedoti spiričiosus. Ir aš turiu vilties, kad jūs tikrai įsijungsite į mūsų giedojimą. Valandos giesmę. Ir skelbdamas išmintį dviejų pasaulių, atsiverusiu man prieš akis.
autobusą. Prieš vaikus autobusas. Visus tėvai gražina. Keičiai, keičiai. Bendinkai. Ir iš nebūtas ten vyksta. Dūtas pranciškus tėvai gražina. Batus paimk, basas keliausiu, vardo man duoto ir praeities atsisakau. Nuogas ir tau neskolingas daugiau. Be šeimos ir namų būsi dabar. Nuo šiol Dievas bus tėvų man. Eikime žmonės teškiai. O, štai taip aš turiu gyventi, Pranciškau. Visada kaip dabar kartu su tavim. Ir mes, broliai, tavo kelyje, kur tik be nukeliautume, susitiksime tobulą džiaugsmą. Paklausyk, broli Leonai. Broli Leonai, Dievo vinėlį. Kiek ilgai gali šventas brolis per vandenį vaikščioti? Ligonius gydyti, visokį blogį nugalėti, arba mirusius prikelti ir ne? Here they are.
ta šviesa, tos gražios giesmės, kurios buvo va čia toj kolegijų institute dabar, pasklis po visą Lietuvą. Ir paklausau, ar jums baisu? Ko čia bus baisu skrivelė? Bet aš nupišiau visai neskrivelę, aš nupišiau smauglį ir išmetį gražą. Tada nupišiau smauglio ir pasaulisiems būti suprantaliau. Mano piešinys numeris du buvo štai toks. Bet saugę žmonės man patarė liautis prieš atvirus ir uždarus smauglius. Ir verčiau susidomėti geografiją, istoriją, gramatiką ir skaičiavimą. Išti spaudą. Štai kas rūpi. Jeigu Dievo nėra, tai kyla klausimas, o kas valdo žmogaus gyvenimą ir apskritai visus žemiškus reikalus? Begalinis viešpaties pasaulis, žemės žvaigždės ir dausų keliai. Šiapus saulės ir anapus saulės šviečia vien tik jojo spindulys.
spinduliai.